Labas vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Mes esame Kauno Žalgirio arenoje, būtent ji yra jūsų ekranuose. Ir čia visai netrukus Kauno Žalgirio ekipa susikaus su svečiais iš Alytaus. Dinti pranašumą. Vokupas. Arčių krepšio. Prie žymesnio oponentą puikus kamulio perdavimas ir Brendonas Deivisas baigia šią kombinaciją. Pirmadienio vakaras gali būti ir kita priežastis, tačiau pasimėgauti krepšiniu galima laiko rasti visada. O čia Kendrikas Braunas. Tambulė prie Žanadolų Efers. Jankūnas. Klasikinis Jankūno žaidimo manevras. Išprovokuota varžovo pražanga. Nuo jo buvimo komandoje labai daug priklauso būsimos Dzūkijos komandos sėkmė. Jomantas, arčiau krepšio. Pražanga išprovokuota. Du taškai krepšyje. Aaronas Vaitas ratą užbaigti būdami pirmajame komandų penketuke. Vaitas vėlgi yra paliekamas laisvas. Ir antrą kartą iš eilės. Jie pasirodys pirmojo kėlinio pabaigoje. Klysta antrą kartą. Sušinskas. Na, buvo susidaręs įspūdis, kad iš kiek kartų Sušinskas ieško kaip įmesti kamuolį Egidijui Dimšai. Labai gražiai vaikšto kamuolys Dzūkijos atakos metu ir vėlgi iššauna savo klubo istorijoje įveikęs Kauno Žalgirio ekipos. O, koks Pauliaus Danisevičiaus perdavimas. Kavaliauskas nepasiduoda provokacijoms atakuoti iš toli. Vėlgi įdomus tas sprendimas taikomas dažniau šio sezono kovose. Danisevičius neria į varžovo baudos aikštelę, tačiau vėlgi Laurinas Birutis vienintelis nerungtyniavo pirmoje mačo dalyje. Netaiklus antrasis šūvis, Tomas Vokupas galbūt kaip Stambule pataikys iš toli paskutinę sekundę. Ne, renkasi artimesnė distancija, tačiau taip pat paskutinę akimirką pataiko ir išveda žalgiriečius į priekį pačioje pirmosios mačo dalies pabaigoje. Galėtas Anadolu Efes klubas pralaimėta tik pačioje mačo pabaigoje Fenerbahce ekipai. Čia Deivisas pelno du taškus. Danisevičius lysteli klaidą Dzūkijos žaidime. Žalgiris turi greitos atakos galimybę. Vokupas medžioja savo pirmąjį tritaškį BCFL LKL čempionate ir sumedžioja. Metimas vėlgi nebegeros. Dzūkijos gynybos laikų susispaudus savoje baudos aikštelėje. Veiverli Ostinas greitoje atakoje pelno du taškus. Mato Jogėlą. Ieškojo Brendono Deiviso. Westermanas, o čia netaiklų prancūzo metimą kartoja dėjimu. Nepataiko Veiverli Ostinas, atakuotas kamuolys, greita ataka. Sušinskas pataiko. Antrąją vietą pagal atkovotus kamuolius lygoje, tačiau čia Neitas Waltersas, du taškai ir pražanga, tačiau vėlgi yra skirtingos žaidėjų iš varžovų komandos. Danisevičius privalo gelbėti ataką ir pataiko iš toli. Na, čia jau fortuna buvo apie Lietuvos Dzūkijos komandos žaidimą ir kovingumą. Westermanas iš toli. Domarkas čia jau klysta grubiai išvyksti iš užtvarėlės. Vokupas laisvas iš toli, pataiko. Pataiko netikėtą tritaškį ir praktiškai iš rankų paleista pergalėma čia Panevėžyje. Čia Vaitas blokuoja Artūro Jomanto metimas. Armanas jau net nebemuša kamuolio į parketą, nebeorganizuoja paskutinio išpolio. Baigėsi šios rungtynės ir jas rezultatų 88-75 po sunkios kovos laimėjo Kauno Žalgirio ekipa. Šiandien žalgiriečių gretose 20 taškų surinko ir rezultatyviausių rungtynių žaidėjų tapo Brendonas Deivisas.